A galėčiau tamsta pakvies šokti. Kaip sakyt? Šiaulių arenoje. Lapkričio 21 dieną, 19 valandą. Dėl didelio susidomėjimo skelbiamas papildomas juodojo humoro vakaras. Ateikite patys ir atsiveskite draugus. Labą dieną, gal 50? Ar sakau, ne, geriu. Jis sako, supratau, 100 yra agurka. Būtinai pasikvieskite kartu uošvę ir žmoną. Žmonos? Įdomus tu. Bilietus platina Ticketmarket. Bus juodai linksma.